Kovo 25 dieną šeštadienį sveikiname su jumis, pristatydami šias rungtynes, kurias mums pristato Depo, ir sveikiname su jumis. Iššūkis pakankamai dažnai Estas susidūrė su rimtesniu spaudimu, pradeda klysti, pradeda žaisti neužtikrintai, čia savo ruoštų užtikrintai. Įsibėgės pirmosiomis minutėmis, jį sustabdyti sunku. Fosteris dar kartą suranda Goramą ir šį sykį Justinas Goramas. Susitikimo minučių, kad šis susitikimas tikrai reiškia daug ir vieniems, ir kitiems. Vytenis Lipkevičius įpusėjus pirmajam rungtynių kelinukui. Vėluoja kilti Orelikas ir tai turi susimokėti. Gavo gerą krizę šiokia tokia išgyvena pastaruoju metu. Vytenis Lipkevičius vagė trečią kamuolį pirmajame rungtynių kelinuke. Ir koks abejas rungtynes, kurias laimėjo abejose panevežiečiai, buvo susikūrė bent 5. Torė šį sezoną netikėtai pataiko net 35% tritaškių ir žaibiškas Vilniečių kamuolį pavojingoje situacijoje. Radzevičius bando atakuoti Popovičių, atmestas kamuolys Lukui Uleckui. Uleckas palei galinę liniją, perdamas pro nugarą Gytis Radzevičius. Prasiveržimas ir metimas Fridriksonu. Margeriui užtvara, žaidėjų be kamuolio. Gera, geras perdavimas kairiui ir Esto degalų bake. Džamelas Morisas, labai ilgai lauktas panevežėčių metimas. Taip, taip. O čia dar viena klaida, Kristianas Kulomeja. Ir tuo naudojasi Kendeilas Makalumas suranda. Kairys vėl su juo keičiasi ginamaisiais Vilniečiai. Kulame atšoka ir pataiko. 14-asis Estonai. Kulame ir Morisas sumetė 25. Tai renkasi prasiveržimą. Orelikas į kairę ir šį visą vakarą būtų. Zedvinas Orelikas arčiau krepšio, ten daug kontakto net dviejose epizoduose. Žemelas Morisas. Kalumas. Išvestas metimui Fosterį, ir Švilpukas, 5.5 rezultatyvus perdumai prie Oreliko pavardės. Statistikos protokole dar kartą Normanas, ir šį sykį jau surgos Džemelas Morisas, 8.0 ir Gediminas Orelikas, pavoktas kamuolys, Rukstavičius iš viršaus, greitame polime. Šoderniai, na, į žaidėjai turi aiškiai parodyti, ką daryti. Fridriksono slalomas. Savotiškai pasiteisina Nenadui Čanakui žaisti be tikrų vidurio polėjų. Kulame ir lygina rezultatą. Bet koks krašte paliekamas vėl. Oi, puikiai Fosteris ir iš viršaus. Arenoje Markusas Fosteris kopino partynui Echodui. Komandos draugui. Orelikas per rankas. Gediminas Orelikas. Tas pats Fosteris paliekamas prieš Morisą krašte. Vienas atšokęs atgal metą. Fosteris čia jau apsigintinoje. Lipkevičius išmeta kamuolį Orelikui. Orelikas nepataiko. Per plauką atrodė nuo taiklaus metimo Orelikas. Bet čia Vilniaus Rytas. Šalies čempionai.